Sveiki, aš esu Žygis. Sveiki, aš esu Dovilė ir mes esame šeima. Auginame du sūnus, Kajų ir Pijų. Augindami vaikus, kaip ir jūs, susidurėme su daugybe klausimų. Nuo šiol visi tėvams rūpimi atsakymai, specialistų patarimai ir asmeninės patirtis naujoje laidoje Tėvų darželis. Šiandien ieškosime atsakymo į klausimą, kodėl vaikai tiek daug serga. Jau šeštadienį, 10 valandą. Per TV Lietuvą.